Klausau. Alio, kalbu su Pratusevičium? Jo. Vaidotai, labas. Tave trukdo Gediminas Pavilonis, kelių eismo priežiūros inspektorius. Kaip sekasi? Gerai. Atsigavęs? Po ko? Prieš porą dienų, kad įvykėlis buvo. Aha. Viskas gerai? Aha. Žinai, man toksai negerumas mažas užpuolė. Aha. Šiandien vakare sėdėjau vakariniavau su savo dukterėčia. Ir jinai man lengvai pasiskundė, kad kažkas sulankstė jos bimbalėlį. Nesupratau. Ko nesupratai? Ką tau paaiškint? Kas sulankstė? Tu krekždė vairuoji, ne? Tai mano krekždė stovi autoservise. O kodėl? Todėl, kad kai man tada įvyko autoįvykis, aš nuvariau į autoservisą atvarkyti. Aha. O tėvai žino? Žino. Abu? Tai žino, taip. Gerai. Matai, koks dalykas yra. Mergaitė verkė man ant peties, kad neturi pinigų susitvarkyti mašinai. Tai kaip čia yra dabar, aš nesupratau. Tai aš nesupratau, kad mano mašina stovi autoservise. Tai prie ko čia tavo mašina? Aš dabar apie jos mašiną kalbu. O kodėl aš nesupratau, kaip čia yra? Aš irgi nesupratau, kaip čia yra. Tu bandai kažką apgaut? Tu bandai apgaut gal Pavilonį mane? Nesupratau, kas čia yra. Nesupratai, kas čia yra. Vaidotai, aš to galiu paaiškinti trumpai. Tu esi kaltas, taip? Taip. Dėl ko kaltas? Dėl autoįvykio? Aš nekaltas dėl autoįvykio. Kaip tai? O aš galiu parašyti, kad tu būsi kaltas. O kas kaltas? Nori pasakyti, jinai kalta? Tai jinai man važiavo, ne aš. Nu tai kas, tu per greitai sustojai? Kaip tai per greitai sustojau? Gerai, klausyk. Vaidotai, aš nenoriu ginčytis. Dalykas dabar labai elementarus ir paprastas. Sutarkim taip. Arba aš rytoj atvažiuosiu pasimti tavo mašinos ir tu nevažiuosi su savo mašina namo. Kur tu gyveni? Aš kiek suprantu, tai tu iš Alytaus esi, ne? Nes man KTU davė tavo telefono numerį. Dabar taip. Aš privažiuosiu maždaug už pusvalandžio ir man reikia iš tavęs 500 litrų. Tada bus viskas gerai. Jeigu aš negausiu šiandien 500 litrų, aš tau pažadu tokį dalyką. Rytoj tavo mašina stovės mūsų komisariato aikšteliai ir jau tada turėsiu su tėvais atvažiuoti jos pasimti. Nesupratau, tai jūs čia mane terrorizuojate išeina? Nesupratau, kas čia per žodis. Tai, kas čia per žodis? Jeigu įvyko autoįvykis, atvažiavo... Klausyk, tu filtruok. Kas ką terrorizuoja? Aš su taim bandau susitart. Tik viskas išsiaiškinom, kad ne aš kaltas, o tik aš sustojau sukti savą. Kaip aš galėjau staigiai sustot? Ten nebuvo kur įsibėgėt. Nu matai, jeigu jinai važiavo, reiškia, buvo kur tau staigiai sustot? Kaip aš galėjau sustoti, aš išsukau iš tikrą iš posūkio. O, matai kaip būna. Tu išsukai ką tik iš posūkio ir jinai nesuspėjo sustot. Nu tai jinai nespėjo sustot, o ne aš. Tai reiškia, tu esi kliūtis. O kliūtis visą laiką būna kalta. Supranti? Ne, nesuprantu. Vaidotai, aš tau galiu padėti suprast rytoj. Vaidotai, tu byloje, kaip suprantu, kol kas įrašų jokių neturi. Bet už greičio viršijimus, aš kaip matau, susirinkęs turi daug. Turi tik tai vieną. O, žiūrėk, koks tu pas mus. O vienas tai kiek? Vienas tai daug. Supranti, Vaidotai? Ne. Taip, vienas man yra labai daug. Ir prie to vieno aš galiu prisikabinti. Žiūrėk, Vaidotai, koks dabar dalykas. Aš maždaug už pusvalandžio prie tavęs privažiuosiu ir mes su tavim pasikalbėsim. Gerai? Pasiimk su savim piniginę. Gerai? Pinigų tai aš neturiu. O, gaila. Reikės tada parduoti mašiną. Mašiną galėsim parduoti rytoj? Ne. Kodėl ne? Tai tu ant remontų reiškia pinigų turi? Aš neremontuoju, taigi man draudimas remontuoja. O ne aš remontuoju. Ir viską dengia? Taigi viską dengia. Nes aš kai buvau nuvažiavęs į PZU Lietuva, kur ten apsidraudus, ten, jūs pažįstam ar kas, ir man surašė lapą ir parodė, kur važiuot, ten aš nuvažiavau, padėjau tą lapą ir man tvarko jį, o ne aš tvarkau čia. Aš pinigų neturiu ant tvarkymo. Matai, kaip čia viskas susiklosti įdomiai.
Vaidotai, nu aš neturiu daugiau ką pasakyti. Zip FM. Sveikas, Vaidukai, tave trukdo radijos stotis Zip FM iš Vilniaus. Apgavo. Matau. Girdėt. Linkėjimai tau nuo Igno iš karto. Aha. Ignas man parašė labai ilgą laišką, žinok, nelabai supratau, kas čia kur kaip įvyko, bet maždaug taip supratau, kad tu lengvai kaltas esi. Tai mama kol kas dar nieko nežino apie šitą įvykį, ne? Na, pataikė. Nu, aš tikiuosi, kad jinai ir linkiu, kad nesužinotų ir nenurautų tau plaukų, tai rytoj pasimsi maškę savo, ne? Nežinau tvarko. Nu, kaip ten bebūtų, linkiu tau lengvo kelio į Alytų ir kitą kartą jau linkiu, kad niekas blogo nenutiktų tau daugiau. Dėkui. Nesibarink. Iki. Ate. Ok, nu čia irgi geras buvo, Rolanduk. Peršiko. Lengvai. Pradėjau aiškinti viską. Nuvažiavau, nu ten. Nu ką aš galiu padaryti? Nepeikit, draugai. Filtruok bazarą.